Startuojam. Kas pirmą kartą mus mato, tai kalbinu šiandien Mindaugą Vitkų, Bravo baldai savininką. Mindaugai, šitas mūsų video, tai nėra tas, kad ten parodyt, kokie mes, pažiūrėkit, kokie mes esam faini, kaip mes gerai tvarkomės su krize, kaip mes čia dabar mes jūs pamokinsime, kaip reikia elgtis. Tiesiog noriu žmonėm parodyti įvairius variantus, įvairius išgyvenimus, įvairias patirtis. Ir kaip mes su tuo tvarkomės, maždaug tokiam valygiai, bet tokiu neįmės, aš nenoriu, kad mes čia būtume kažkokie ten super duper lyderiai, gyvenimo mokytojai ir panašiai. Gal kažkas turės iš to patirties, o gal neturės, galbūt mums geras bus prisiminimas ir va taip. Man tai svarbiausia šitas dabar kriziniam šitam laikotarpį yra iš tikrųjų, kaip tu tvarkaisi su savo šukuosena. Man taip... Su šukuosena? Jo. Jo, matomai, kad tu labiau tvarkaisi su savo šukuosena, negu aš kaip pamačiau tavo vaizdą, supratau, kad tu tvarkaisi, o aš ne. O iš tikrųjų, leidžiu plaukam augti, bet šiandieną savo vaiką apkirpau, lygiai taip pat su mašinėlė, gal ne taip trumpai kaip tave, bet čia kitokį feidą padariau per šonus, viršų užtrumpinau, buvo pradžioje ašaro, paskui rezultatų buvo visi patenkinti, tai tikriausiai, žinai, pozityvių dalykų įvyks, išmoksime patys, ar ne, apsikirpti, nagus nusilakuoti, kam to reikia ir kitus dalykus pasidaryti. Tai ne viskas yra blogai. Ja, aišku, gerai. Klausyk, Mindaugai, dabar pradedam nuo pačios pradžios. Ne, gal pradėkim ne nuo to. Kuo dabar užsiima tavo įmonė, kas pirmą kartą mato ir kaip dabar jums sekasi? Esam tame, sakyčiau, viename iš kraštesnių taškų, ar ne, kuris labai jautriai reaguoja tikriausiai į visus šitos pasikeitimus, kas įvyko. Tarsi dirbam su baldais, būtent su skirtingais baldais ir metai iš metų vis labiau norėjom būti nišiniai tokie žaidėjai ir siaurinom savo sortimentą taip ar ne, kad būtum daugiau mažiau kavinių, restoranų ir barų, tiesiog tokie partneriai, kurie įrenginėja tos barus ir restoranus. Mhm. Ir žodžiu, kiekvienais metais mes tą sortimentą taip siaurinome, kad būtum kiek įmanoma labiau nišiniai ar ne, ir kad tas mūsų produktas nebūtų tinkamas niekam kitam, kaip tik tai baram, restoranam ir kaviniam. Ir žodžiu, su tais dalykais šiandien ir turime reikalų ir, kaip ir žinai, visai sako, reikia verslą diversifikuoti ar ne, paskirstyti kažkokiais skirtingais ar ne kanalais, panašiai, kad tai nebūtų vientisa. Tai galbūt senais laikais, kai savo įmonę pradėjau, aš per daug turėjau daug skirtingų sričių ir visai paskui norėjau maksimaliai susiaurinti viską. Tai šiandien tas susiaurinimas, žinai, galbūt šiek tiek ir atsisuka prieš mus, nes, nu, natūraliai, kai dirbam su kavinėmis, barais, restoranais, tikrai šiandien yra ne pati geriausia situacija ir tenka tiesiog užsimerkti prieš tas blogas aplinkybės ir kažkaip tai žiūrėti ateitį, nes verslo modelio staigiai va čia ir dabar keisti nesinori, nors tą ar galėtumėm daryti, jeigu tarskime noro tokio būti, bet bandome kažkaip tai kol kas ar ne kitaip elgtis. Ir ką, nu, dabar yra situacija tokia, kad visi barai, kavinės yra uždaryti, vasaros mūsų sezonas, kuris ypatingai būna geras, taip pat panašu bus ne visai toks, kokio tikėjomės. Ir tiek ar ne, tai su visa komanda dirbame iš namų, toliau dirbam su tais projektais, kurias turime. Kiek pas tave darbuotojų? Mes esame ofise, mes esame smulkus verslas ar ne, tai realiai mes dirbame ofise aš ir porą merginų, turiu sandėlį žmogų, buhalteriją mums prižiūri mūsų kolegę ir turiu Budapeštę dar savo tokį, sakykime, atstovą ar ne, vadybininką, nes būtent po truputį bandėme į tą rinką eiti. Tu išlaikai darbuotojus? Šiandieną ar netrasme, ką reiškia išlaikyti darbuotojus? Nu, neišmeti iš darbo. Atsiprašau, kad juokiuosi. Nu, tiesiog... Žinai, sakykime, žinai, kaip yra, tiesiog tikriausiai kiekvieną dieną, kai tai pradėjo vykti iš esmės ar ne, stebėjau, žinai, ir žmonių skirtingus poelgius, kaip kas daro versluose, kaip kas daro didžiosios įmonėse. Stebėjau iš visų pusių, kaip žmonės elgiasi šitoj situacijoje. Ir tikrai manau, kad žmogiškumas kiekvienam iš mūsų yra, nu, labai svarbus dalykas ir nuo pirmųjų dienų, kai viskas vyko, kai pradėjo vykti, ar ne, aš tiesiog savo pasakiau ir kolegoms savo visiems pasakiau, kad nu, mes padarysim viską, ką įmanoma, ar ne, kad šita krizė kuo mažiau paliestų mūsų visus ir tarkime, man prioritetas yra visų mūsų sveikata. Sveikata ir tiesioginė prasme, ir įmonės sveikata, ir kiekvieno žmogaus kišenės sveikata. Tai tikrai jokių pokyčių mūsų komandoje nėra. O ką tu ten darai su Budapeštu? Budapešte teisingai? Taip. Kam reikia dar Budapeštę, neužtenka iš Lietuvos kažkaip prekiauti? Jau porą metų po truputį žvalgomės į skirtingas šalis, į skirtingas vietas. Praėjusiais metais važiavome į vieną parodą Londone, bandėme, žodžiu, sudalyvauti ar ne, pamatyti, kiek ten būtumėm įdomus. Aišku, užtaškėm kalną pinigų, buvom įdomus,
būtent važiavom į kavinių viešbučių tokią parodą, ne, kur susitinka įvairiausi atstovai šitų verslų. Tai sakykime, pasirodė visai neblogai ir patiems be abejo tai suteikė sparnus, ar ne, nes pamatėm, kad ir toje rinkoje galėtume būti įdomus. Bet be abejo visi Brexito reikalai ir panašiai, ir galų gale grįžus į Lietuvą, kai teko tų kelių valandų netgi skirtumų komunikuoti su vietiniais ar ne, nu, potencialiais klientais, suprato vieną dalyką, kad iš esmės viena esminių priežasčių, dėl ko kažkas tai pirktų kažką iš mūsų, kaip iš Lietuvos, ar ne, tai būtų ne dėl to, kad mes jiem patinkame, ne dėl to, kad įdomus mūsų stilius, kad įdomus galbūt mūsų pateikimas, bet vienai per kitaip, tikriausiai jie tų panašiai kaip ir man, tarkim, kokia nors įmonė iš Ukrainos ar ne parašo, kad vat, Mindaugai, mes gaminam baldus. Ir aš kartu galvoju, tai jo, čia hybridai 3 kartus pigiau pardavinės, tada galim kalbėti. Nes jeigu tai pigiau 30%, man kaip ir nėra prasmės kažką pirkti iš Ukrainos, nes aš turėsiu kitas problemas, greičiausiai, su kuriuom nesusiduriu dirbdamas su vietiniu kažkokiu gamintoju. Tas pats ir su Londonu buvo, jie tikriausiai tikėjosi mūsų kainų labai smarkiai pigesnių. Galbūt ir pats renginys, į kurį nuvažiavom, nebuvo pasiekmingiausias. Tai prasme, buvo daug sudėdamų dalių. Sakau, Londone su manimi buvo taip pat mano kolega iš Budapešto, žmogus, kurį aš pažįstu daug metų, tiesiog aš ieškau kažko, tai kas norėtų kartu ar ne su mumis važiuoti į Londoną, padėti man parodoje labiau vietinio žmogaus, ar ne, kuris pažinotų rinką, industriją ir taip toliau. Bet gavos taip, kad su manim vyko mano draugas, sakykime, iš Vengrijos. Ir tiesiog mes tuo metu bendrai pradėjom žiūrėti ar ne apie visokias galimybės ir Budapeštas jau buvo seniai mano žemėlapį kažkutų išbrėžtas, nes žinau ir kitų verslų, kurie pakankamai sėkmingai pajudėjo pirmin būtent nuo Vengrijos. Nu, va, ir po truputį pradėjom kažką tenai daryti, po truputį statyti ar ne savo puslapį toliau, išsivertėm viską į vengrų kalbą, pradėjom reklamuotis ir pradėjom pamatyti tokių, sakykime, su labai pigių biudžetų, pamatyti tam tikrų scenarijų ar tam tikrų įdomių tokių faktų, ar ne. Ir tikrai pasitikrinus per pirmą kokį mėnesį, nu, susidomėjimą, tikrai pastebėjom rinkos tinkamumą, biudžeto galų galia tinkamumą, nes mūsų lietuviškų biudžetų mums tinkamai pasirodyti Londone, tai yra, ne, apie ką kalba, žinai, prasme, nėra šansų. Turėtumėm gerokai išauti didesnius biudžetus. Tuo tarpu Budapešte, ne Vengrijoje, su mūsų lietuviškų biudžetų socialiniams tinklams, tarkim, ar ne, ne, su kuo mes dažnai dirbame, tai mums pavykdavo pasiekti 4 kartus didesnį auditoriją. Ir negu Lietuvoje? Negu Lietuvos, tuo pačiu biudžetu. Pasiekdom 4 kartus didesnį auditoriją ir netgi paspaudimo kaina, ar ne, kažkokios reklamos vieneto būdavo irgi, sakykime, apie 4 kartus pigiau negu Lietuvoje. Tai tikriausiai, nežinau, ar rinka mažiau reklamuojasi. Ir šiais metais, aišku, ambicijos buvo labai didelės, bet būtent šią akimirką, kai viskas taip sulūžo, dirbame vis dėlto principu, kad pagrindinis ofisas yra Lietuva, ar ne? Nebesinori to pačio verslo, kas yra statyta čianai, identiškai daryti ir tenai. Tarsime kurti viso ofiso, daryti sandėlį, visą kitą, nėra prasmės. Mes puikiai galime paskirstyti prekes iš Lietuvos sandėlio į šitą šalis ir viskas tas vyksta. O Budapešte tiesiog esame pasidarę namų darbus, ar ne, išsivertę visą puslapį vengrų kalbą. Nu, tarsime, daug dalykų pasidarė būtent vidinių, ar ne, integracijų tam tikrų panašiai, turime žmogų, ar ne, kuris tenai dirbame, reklamas aktyvės, turime srautą ir tą patį puslapį, susidomėjimą, pirmosius projektus, tarsime, viskas yra realiai paruošta, turime nu, santykius kažkokius pirmuosius, ar ne, su tam tikrais klientais ir tiesiog iš tos pusės esame pasirengę šiek tiek stipriau. Mindaugai, aš noriu suprasti struktūrą, jeigu ne paslaptis. Ar tu sukūrėjai Budapešte atskirą UABą, ar tu padarėjai atstovybę, ar tiesiog nieko ten nekūrėjai, sėdi žmogus išnekantis vengrų kalbą? Tai šiandieninė struktūra yra tokia, kaip ir dažna Europoje, ar ne, kai tam tikrai verslai po tam tikrai skirtingais domenais gali funkcionuoti iš vienos vietos, ar ne. Tai tarkim, jeigu nežinau, kaip tavo aplinko žmonės, pažiūrėjau, mano kolegės ar ne dažnai apsipirkinėja batus jie e-avalni LT, čia reklama dabar gavosi tikriausiai. Tai aš to nedarau, bet prasme, žmonės dažnai nuėjo į e-avalni LT, iki tol, kol nepadaro užsakymo, taip ir nesupranta, kad realiai Varšuvoje apsipirko suvarkė. Tai tokia realybė, žinai, tai mes lygiai taip pat, ar ne, mes kūrėme taip puslapį, kad tu iš esmės, nu, nebūtinai šiandien jau taip yra viskas padaryta, bet mes link to einame, ar ne, kad puslapis būtų kiek įmanoma labiau lokalus, su lokaliu žmogumi, kuris supranta kalbą, kuris supranta idėjas ar ne, bet visas, sakykime, tas head office'as, mūsų sandėlys ir visa kita yra Lietuva bent jau šiuo metu. O paskui tikrai yra noras replikuoti kaip ir Lietuva mūsų nu, studiją, ofisą, esi matęs galbūt nuotraukos, vaizdus ar ne, kaip ten pasme, kas padaryta, tai noras irgi replikuoti tą patį vat, ofiso tipą kitose šalyse, nes tipiškai baldų srityje yra taip, kad žinai, yra
ofisai, kažkokios įmonės, kuriuose dirba daug žmonių su kostiumukais ir, žinai, ir tiesiog kompiuterių daro pradavimus ar ne. Yra galbūt baldų parduotuvės, kur tu gali ateiti pasimatyti kažkokią, pasimatuoti kėdę ar stalą ar dar kažką. O mes esame būtent horikai toksai, sakykime, savekas toksai, žinai, visiems šitiem barų žaidėjams, ar ne, nes atėjęs į mūsų ofisą, tu nesijauti kaip ofisą, ar ne, tu nesijauti kaip baldų produktuviai, tu jauties kaip atėjęs į barą, nes mes turime tiek ir ten viską kolekciją savo pasistatę, žinai, ir muzika groja, ir katinas gyvena. Tai, tarsi, bandom tais pačiais principais, žinai, mintis buvo šiais metais turėti studiją Budapešte, o šiandien, ar ne, sunku pasakyti, kaip tai bus viskas iš tikrųjų, nes be abejo, savo planus tenka visiems koreguoti, taip ir mes, žinai, bandome, nu, suprasti, kas bus toliau, bet to negalim padaryti, bet mintis tokia. Tai iš esmės mes esame, negaliu pasakyti, vien tik tai internetinis verslas ar ne, bet mes bandom jo būti, mes taikom visus tos pačius metodus, kaip ir standartinis kažkoks e-commerce'as, tik tiek, kad mes, kai dirbam su projektais, dauguma mūsų prekių turi būti modifikuojami, gaminami specialiai klientų ir panašiai. Ir mes būtent užsiemam tuo, kad stengiamės iš nestandartinio baldo padaryti standartinį baldą su aiškia kainodara. Ir iš esmės, tu kaip, pavyzdžiui, mūsų klientas, ar ne, jeigu tu turėtum barą, idėja būtų tokia, kad tu vakare atsisėdęs su kokteiliu, turėtum galėti ateiti mūsų puslapį ir apsipirkti, arba bent jau išsirinkti savo tinkamus baldus į savo barą, gauti pasiūlymą tą pačią akimirką, nes žinai, mes neturime, kad mūsų sistema yra taip pastatyta, kad tu gali realiai tiesiog mūsų puslapį pas ar ne pasirinkti prekes, susiformuoti iš karto savo pasiūlymą, matyti biudžetą ir nu, planuoti dalykus avansu. Tai tarsi, mums įprastai nereikia, žinai, 5 dienų paruošti komerciniam pasiūlymui, jeigu mes suprantame, apie ką yra kalba, mes galime per kelias minutes tą padaryti. Tai, žinai, tai esmė yra būtent iš to tokio nestandartinio produkto, kaip pavyzdžiui, nu, sudok pagaminti kažkokią stalą ar ne, ar kėdę į kabinę, tarkim, į barą. Tai, žinai, mes sukūrėm baldų prototipus, tam tikrus, apsibrėžėm kainodarą ar ne, ir mes stengiamės viską turėti realiai puslapyje. Tai mes esam toksai online versas, ar ne, bandantis šiek tiek, sakykime, būti ir lokalus, ar ne, su savo studija, su savo priimu į industriją. Kaip tu reklamavaisi? Nu, tu dar to nesustabdėjai reklamos Lietuvoje. Kaip viskas dabar vyks, keičiasi? Žinai, viskas metai iš metų keitėsi iš esmės. Mes pradėjom šitą veiklą tikriausiai taip jau agresyviau, kokie 7 metai atgal, gal net 8 metai atgal, tu nebeatsimenu tiksliai. Ta akimirka, tarsi mes socialiniai tinklai buvo iš viso miręs reikalas, nu kaip, jis nebuvo miręs reikalas, buvo be galo aktyvus reikalas, nes žmonės viską laikino, komentavo, valgė, dar ir taip toliau. Bet visi verslai, ar ne, tuo metu ir didėjai, jie tikrai, nu, nesuprato, kam į tą Facebooką eiti, turim savo klientus, ar ne, ir mums čia dabar, tarsi, kelti nuotraukas ir spaustų daryti, kam to reikia. Tai mes neturėjom praškai jokios konkurencijos tuo metu ir mes tikrai pirmaisiais metais susirinkom didžiąją dalį tos auditorijos, kurią turime šiandieną. Tai socialiniai tinklai tikrai yra mūsų kelias į reklamą. Čia yra kurie, faktas. Kurie socialiniai tinklai? Faktas, kad yra Facebookas ir iki šiol. Instagramas yra palaikantysis toksai, kaip bebūtų ar ne. Kažkiek YouTube darėm, bet galbūt čia kita istorija. Tai va, tai startas buvo be abejo nuo Facebooko. Ir taip yra, žinai, iš esmės dėl to, kad jeigu mes vykdytumėm standartinę, pavyzdžiui, veiklą, ar ne, kaip mažmenė, tarkim, prekyba, baldais internetu, tai tikrai, pavyzdžiui, Google AdWords'ai galbūt būtų mums kur kas aktualesni. Bet kai mes, tarkim, dirbame su restoranais, barais, nėra tokio raktažodžio Google, tarsi, kaip barų baldai. Nu, niekas taip neieško baldų. Aš nežinau, kaip ieškau, mes vis bandom tą išsiaiškinti. Per lietuvių kalboje nėra tam tikrų raktažodžių, kurie yra, pavyzdžiui, anglų kalboje, ar ne? Jeigu tu ieškotum, tarkim, biuro baldų, toks raktažas jau yra. Bet, pavyzdžiui, restoranų baldai, nu, niekas taip neieško baldų. Ir gaunas, o jeigu mes reklamuojam tokį produktą, kaip, pavyzdžiui, kėdės, ar ne, mes gauname puslapį 95% srauto, kurio mums nereikia. Nes yra žmonės, kurie norės pirkti namus 1 ar 2 kėdės, o mes to nedarome. Ir to pasiekom, mes laiką turėjome ieškoti, žinai, išeičių, kaip iš esmės, nu, savo prekę parodyti kitaip, ar ne. Ir dėl to socialiniai tinklai buvo mūsų arkliukas ir mums tikrai sekėsi. Būtent su Facebooku, tai žinai, pirmaisiais metais reklamavom, mes aktyviai darėme įvairiausias reklamas ir tikrai tai buvo stipru. Žinai, visų laikų mano stipriausias, esu su komanda sukurtas, ar ne, nu, atrasime, konkursų mes nedarydom, bet vieną kartą padarėm, vieną kartą, žinai. Reikėjo tikriausiai biškelį ryčio, žinai, reikėjo parodyti žmonėm apie save kažką, tai čia kokie gal 15 metai buvo tikriausiai, nežinau, 16. Ir mes padarėm konkursą, kurio metu padovanojom žmogui tą supamą krėslą lauko, žinai. Nu, brangus dalykas, pakankamai sakyta. Tai realiai, aš dabar neatsimenu tiksliai, bet tikriausiai mes
mūsų tom postų pasidalino netoli 20 tūkstančių žmonių. Eik tu savo, čia kosmosas. Ne, mūsų ryšas buvo apie milijonas žmonių, realiai ryšas buvo pasiektas per porą savaičių. Tai, nu, realiai, 900 tūkstančių tikrai buvo, gal dabar ir milijonas būtų, ir ten įvyko tokie dalykai, kad mums tas krėslas atsipirko ten, trasme, žinai. Aišku, kiek ten tų, žinai, konkursų lankytojų, žinai, jie dauguma galbūt yra, tie medžiotojų konkursų, jie ten netampo tavo lojalus už tie klientai. Bet kaip bebūtų, tą paustą realiai visi pamatė, žinai, tai va. Tai, žinai, aš prieš porą metų irgi dariau savo vlogus, kurios tu irgi tikriausiai matėjai, apie baldų reikalus, ne visus šituos. Nes būtent, kai dirbi su B2B sritimi, su verslo klientais, ar ne, nu, tiesiog neišeina reklamuoti savo puslapio, ar ne, kaip platformos, kur tu atėki, taip si shopping. Iš esmės, tu turi kurti tam tikrą turinį, ar ne, ir tu turi būtent taip parodyti savo kompetenciją, savo žinias, ar ne. Ir aš sakyčiau, vlogas būtent man padėjo iš to, žinai, pirikupo, žinai, kitų akise šiek tiek patapti žmogumis su kompetencijomis. Nes kol aš nekalbėjau, ar kol aš nerodžiau kažkokių žinių, ar ne, to galbūt daug kam ir taip ir atrodė. Ir paskui tikrai pradedant tą vlogą daryti, žinai, pradėjo kreiptis ir klientai, ir esami klientai pasakyti galbūt tam tikrų komplimentų apie dalykus, kurių nežino apie mus, ar ne, tai žinai, tai... Mindaugai, man įdomu, ką konkrečiai, kokia jūsų buvo paskutinio pusmečio taktika į Facebooką? Mes stengiamės paskutinio pusmečio ir paskutinių metų laikotarpį tikriausiai maksimaliai nusigręžti ar ne nuo kažkokių produktų reklamavimo, tarkim, ar ne, Facebook ar panašiai. Ir labiau koncentruojamės būtent į skirtingų savo projektų parodymą, paviešinimą pasaulio žmonėms, ar ne. Tai daugiau mažiau mes rodome projektus, kuriuos esam padarę, apie juos kalbame, rodome nuotraukas gražias, ar ne, iš tų projektų. Iš esmės rodom savo darbus, tikriausiai čia yra esminis momentas, ar ne. Ir, žinai, galbūt būtų noro šiek tiek ir daugiau pakurti ir tam tikro turinio ir kažkokių video, bet iš esmės mūsų darbas, ar ne, ir mūsų projektai, prie kurių mums tenka prisidėti, tai yra mūsų vizitinė kortelė, ar ne. Ir iš esmės tą ir darom pastaruo metu, tiek Lietuvoje, tiek ir kitose šalyse, ar ne, būtent koncentruojamės į vizualinį vaizdą, ar ne, į konkrečiai nuotraukas tų projektų. Nors iš tikrųjų bandėme kažkada ir video kampanijas kurti apie projektus. Va šito laukiu, norėjau paklausti, iš tikrųjų. Kaip? Ta darėme, tą tikrai darėme, irgi ne apie vieną vietą, manau, Lietuvoje 5-6 barus sufilmavome. Dažnai, kaštai vis dėlto yra nemaži to darbo, ar ne? O panaudojimas, sakykime, yra pakankamai ribotas, kai, žinai, nuotraukos kainuoja gerokai pigiau, ar ne, bet jos kartais yra net iškalbingesnės negu video formatas, nes video formate mes turime parodyti turinį, mes tas projektas vadinosi yra tokia vieta, galite pažiūrėti YouTube, ar ne, yra tokia vieta. Ir, žodžiu, mes tiesiog kalbindome tų vietų kuriejus, į kuriejus, ar ne, kokia idėja to baru, ar ne, kaip gimė ta lokacija, kuom kvepuoja, kuom gyvena. Ir šiomis dienomis tikriausiai būtų įdomu mūsų dokumentiką pakartoti ir paklausti, kaip gyvena barų industrija šiomis dienomis, ne, nes šiek tiek tikriausiai pasikeistų viskas nuo to, kas buvo prieš tai. Tai va, tai be abejo, žinai, tą turinį kūrėme, ar ne, ir tas turinio kūrimas jisai ir duoda naudą tikriausiai, bet, sakau, testuojamės įvairiausius metodus. Daugiausiai pastaruoju metu koncentruojame būtent į projektų įvairiausių viešinimą, rodymą ir panašiai. Okay. Kokią tu padarėjai klaidą metų bėgyje, ką tu padarytum kitaip, jeigu būtum žinojęs, kad šita bus koronos krizė? Kaip pavyzdys, ką aš galėjau daryti kitaip? Blemba, Mindaugai, ko tu nepasaky, kad pas mane tas laidas taip negražiai išlindęs? Aš nematau nieko, tavo galvą blizgančią žiūriu. Gerai. Pavyzdžiui, ką aš galėjau padaryti kitaip metų bėgyje, jeigu būčiau žinojęs, kad ateis šita krizė? Aš krizės laukiau. Ir maniau, kad man video tai bus visiškai vienodai, nes per krizę vis tiek visi norėsis reklamuoti, eiti socialinius tinklus, daryti video ir panašiai. Bet aš nesuplanavau, kad bus toks karantinas ir žmonės bijos filmuotis, bijos susitikti, mes negalim susitikti, negalim atlikti tų paslaugų ir panašiai. Tai aš taip pat kaip ir kirpėjas negaliu filmuoti žmonių, teoriškai taip. Dabar... Kirpėjas, nu, kirpti žmonių, aš filmuoti, jisai kirpėjas nefilmuoja. Tai aš galvoju, kad man reikėjo rinktis kontaktus. Jau savo, pas mane internetinis puslapis yra, nu, kaip graži vizitinė kortelė su atliktais darbais. Bet aš kaip stogo dangos puslapyje turiu ten tas kontaktus, renku dovanoju knygą, jie man duoda e-mailus. Šį čia tam puslapį nieko tokio panašaus nedariau.
Ir galvoju, dabar jeigu turėčiau aš tos e-mailų kontaktus, tai galbūt būčiau, galėčiau paimti jiems visiems išsiųsti kažkokius akcijas, kažkokius priminimus. Nu, nes paminti, bet kažką labai gražaus priminti apie save. Nežinau dar kaip, bet bent jau kažką va tokio turėčiau. To dabar visiškai neturiu. Kas, ką tu darytum kitaip? Žinai, sakau, tikrai kiekvienais metais turiu po kažkokį, žinai, iššūkį, kuris pakankamai neblogai apdaužo, žinai, mane, komandą, dar kažką, tai, tai metai po metų buvo tų iššūkių ir kitų, žinai, ir tikrai, nu, visi pastarėjai 3 metai buvo probleminiai, nepaisant to, kad augom, kad darėm dalykus, bet, žinai, kažkurio metu įvyko dalykas, sandėlį buvo pogė labai stipriai, ar ne, ten kokiais 17 metais galbūt, tai kaip tokiam smulkiam verslui, žinai, kai tau išneša per parą, ten virš 20 tūkstančių eurų tą akimirką, tai man tikrai tai buvo didelis iššūkis ir tikrai teko paskui, žinai, tą viską pragyventi, ar ne. Buvo laikotarpis, kai galbūt prie tam tikro brendo buvom per daug prilipę, ar ne, ir turėjom papildomą veiklą, distribuciją tam tikrą. Nu, ragi, metų po metų tai sukūrė tam tikras kitas problemas ir, tarkim, praėjusiais metais mes nusprendėme atsisakyti savo distribucijos veiklos, o tai buvo apie 40% mūsų apyvartos, ar ne. Aišku, tas sprendimas, jisai ilgai ėjo, kad mes tą padarysime, bet vis dėlto mes priėmėm sprendimą nebevykdyti tam tikros veiklos ir supratom, kad mes, nu, žinojom, aišku, kad netesim 40% pajamų. Tai, žinai, užduotis buvo atstatyti tas pajamas per kitus kanalus, ar ne, ir mums pavyko, kad mes viršim tos rezultatus, net prieš tai buvusius, tai viskas puiku, žinai. Bet kokios veiklos, nu, išduok paslapti. Tai distribucija, tai prasme, greičiausiai netgi ir pas tave namuose, ar ne, yra koks nors mano lauko baldas. O, jo. Tai va, tai, tai apie tai kalba plastikiniai lauko baldai, visokie nameliai, sodo prekės ir taip toliau, ar ne. Tai buvo distribucija, veikla, kurią mes vykdėme, mes tiekėme baldus šituos, ar ne, visiems Lietuvoje, iš esmės, didiesiam e-shopam, kažkokiem prekybos tinklam ar ne ir panašiai. Tai mes tiesiog sandėliavom pas save įvairiausias sodo prekes, lauko baldus, namelius ir taip toliau, ar ne, ir mes pristatydom kaip dileris, distributorius šitą produkciją po Lietuvą, ar ne, kitiem mūsų partneriam, kurie perpardavinėjo tą produkciją. Tai va, tai mes tą veiklą vykdėm 5 metus, bet jinai turėjo daug savo problemų ir iš esmės man nepatiko, dar reikia pasakyti ir tą, aš jaučiau, nebuvo, visai, jeigu yra daug pinigų, tai viskas tada tą žmogų patinka, ar ne. Bet jeigu, žinai, antkainis mažas, jeigu, žinai, problemų 2 milijonai, jeigu prekė kažkokio irgi, pradžiai, kai su startam dar nebuvo man pačiam galbūt įdomi, žinai, bet po 5 metų tu kaip asmenybė, ar ne, savo veikloj augi, ir tu nebegali, žinai, pardavinėti savo video nuo stoko, kurį daryt 2 metus atgal, žinai, nebe, kaip sako, nebe fasonas jau gaunas, ar ne, žinai, tikriausiai daryt tai, ką daryt prieš tai. Lygiai taip pat ir mes norime aukti, eit pirminį, supras, kad esame geresni negu buvom vakar, ar ne. Tai distribucijos tos veiklos tiesiog aš nebegalėjau daryti ir mes visą komandą nebenorėjome daryti. Aš norėjau, kad visą komandą būtų kaip vienetas susilydžiusi viena kryptimi dirbti, ar ne? Kad nebūtų vienas, žinai, barų kažkoks, tai, žinai, atstovas, ar ne, mūsų veikloje, kažkas tai ten prekiausia, žinai, su kažkokiais gariūnais vos, ne? Nu, tarsi, ne, visi turėjo viena kryptimi eiti ir kvepuoti to pačiu oru, žinai. Tai va, bet tos veiklos atsisakymas privedė prie to, kad iš esmės tai mes turėjom praras 40% pardavimų. Bet būtent per barų, per kavinių industriją mes praeitais metais rezultatą daugiau negu 2 kartus padidinom, ar ne, tai mums pavyko iš esmės dar daugiau padaryti negu prieš tą distribuciją. Ir tai yra puikus pavyzdys, kad tai, kai tu fokusuosi kažką tai iš esmės, ar ne, vis tiek tavo rezultatai, jie auga, jie negali neaukti, žinai. Tai va, tai tas įvyko prieš metus. Matai, aš nemoku labai trumpai atsakinėti klausimus, nes tavo klausimas, žinai, yra tiesioginis, bet aš taip padarysiu intro 5 minutes į klausimą, davėsiu. Ir tada, tipo, va, dabar atsakymas, žinai, tai va, tai va, tai 19 metais vėl ten problema, apgavo vienas ten didelis toksai kolega, partneris, sakykime, mane, kur gamino man produkciją, dingo su pinigais, nes iki šiol po teismus tampomės, ne, tai kiekvieni metai jie atneša po kažkokį feilą, ne, kurį tu gali numatyti, kurio tu negali numatyti, be abejo, visi padaro klaidų verslą, bet žinai, šiais metais aš būtent, žinai, buvo vakarų, kai sėdėjau, visai šitai nesąmonį prasidėjus, ar ne, žinai, tikrai buvo krūkis, įdėjau tą vieną tašką sienų, žiūrėjau tiesiog, nes, nu, žinai, mastai, vat, kaip ir tu sakai, ne, ką reikėjo kitaip padaryti, ką net taip padariau. Ir aš suvedau, kad aš neturiu dėl savęs kalti prie kryžiaus už kažkokį savo feilą, nu, nes niekas nežinojo ir aš nežinau. Ir prasme, aš esu ir tai daug dalykų padaręs, sakau, optimizuotas verslas, ar ne, mes neturim per daug žmonių. Metai iš metų aš viską mažinau, kad pasiekti tokį lygį, kad net ir sunkiausią mėnesį mes išgyventumėm, žinai. Tai pasakyti iš esmės, ką reikėjo daryti taip ar ne. Ką galbūt norėčiau būti, kad daryčiau kitaip, nu, neturiu tokio atsakymo. Manau, kad mes šiais metais turėjom labai gerą planą, gerą strategiją ir esam ir pasiruošę išgyventi šitą etapą, ar ne, tai nematau tokių dalykų, ką būčiau norėjęs daryti kitaip, ar ne, tiesiog.
Nes greičiau sakyti, būčiau norėjęs galbūt mažiau atidėjimų duoti, ne, arba daugiau sutarčių griežtų pasidarysiu su klientais. Nes šiandieną galbūt turim tokių situacijų, aišku, kur žinai, vis dėlto barai, kavinės ar ne kažkas nori atšaukti užsakymus, ar ne su produkcija pagaminta jau kažkas, tai galbūt tampa nebemokus kažkoks, tai, bet čia yra verslas, dar nuo to nepabėgsi ar ne tiek. Tai va, tai nematau tokių dalykų, ką būčiau norėjęs daryti taip. Iš tikrųjų, kad nori atšaukti tavo užsakymus, kur jau duoti yra avansai? Jo, jo, yra tokių žmonių, tikrai yra tokių verslų, be abejo, ne vienas. Vis dėlto tai yra, ir mes tikrai maksimaliai tolerantiškai viską žiūrime ir bandome iškoti kompromisų, kaip kartu praeitą etapą, ar nesitengiam būti, žinai, juodom balto, griežtai viską pasirašytasime. Yra sutartys, yra kažkokie įsipareigojimai, bet suprantame situacijos rimtumą, bet kartu, žinai, ir esame ir patys priklausome nuo šitos situacijos ir tikrai neleidžiame šitai situacijai kažkaip tai atimti iš mūsų kažkokią teisę spręsti, ar ne, tai visur, sakykime, draugiškai ieškom kompromisų ir kol kas mes jūs atrandame, problemų tokių nekyla, bet vis tiek esam, žinai, ne vieną ar ne du projektus per metus padarome, tai faktas, manau, kad tikrai bus tokių atvejų, kur ir liksim su savo tais baldais pasigaminti sandėlį, žinai, tai čia neišvengiama, tas, ne, taip gali būti. Lygiai taip pat mes turime tam tikrus projektus naujai atsiradusius, ar ne, kuriuos norima dabar pasileisti, nes žinai, įsivaizduok situaciją, tarkim, jeigu tu turi barą ar kavinę ir tu po 5 metų veiklos nori padaryti pilną remontą, ar ne, tai tau tas remontas ir yra tas karantinas. Tai, kad tu gali jam iš anksto pasiruošti, ar ne. Tai dabar yra situacija, kad dažnas, nu, ne dažnas, bet yra tikrai barų, kurie šitą mėnesio ar 2 mėnesių laikotarpį vertina kaip galimybę atsinaujinti savo barą, savo kavinę ir panašiai. Tai žinai, be abejo, teks ar ne visiems susispausti diržus, ar ne, ir tiem verslam. Teks galbūt turėti mažiau darbuotojų, galbūt ir patiems, žinai, tą aikštelę dažniau užbėgti, ar ne, žinai, už baro pasitikti, ar dar kažką tai padaryti. Bet vartojimas kažkurią dieną grįš į normą. Ir aš tikiu, kad, žinai, žmonės po buvimo 1,5 metų ir ten 2 mėnesius, 3 mėnesius namuose, žinai, bus irgi išsilgę. Kur tu buvai per 2008 metų krizę? Tai 2008 metais, 2009 metais tikrai, sakykime, koncentruotai gilinausi investavimo priemonės, kažkur tai pats investavau kažkokį, žinai, žaidimo formą, žaidžiau kažkur tai biškelį, realiai bandžiau investuoti. Nu, ir tikrai labai labai buvau užsibrėžęs tikslą dirbti banke. Realiai, sakykime, tos krizės metu, iš esmės, ar ne, aš kaip idiotas, žinai, aš ramėjau ne tai, kad savo CV siūsdavau bankui, ne, aš įsidau, kad aš buvau susikūręs savo internetinį puslapį mindaugasvitkus.lt. Aš tikriausiai ne to darbo iškojau tą akimirką, nes man greičiausiai ne prie finansinių instrumentų reikėjo. Bet tu labai protingai darėjai su savo puslapiu, man atrodo, kad tai labai išskirtinis. Jo, aš buvau susikūręs internetinį puslapį savo, žinai, tai, susintegravęs visus Facebook'us, LinkedIn'us ir taip toliau, kas buvo tuo metu, aš nesinu ten jau, žinai, bet tai nedavė to rezultato, kokio norėjau, sakykime. Tai žinai, tuo metu tos krizės laikotarpio aš buvau jaunuolis, ne, baigęs mokyklą baigiau 2006 metais, tai sakykime, tai iš ten 3 studijų metų, 3 treti metai, žinai. Ir iš esmės tą akimirką tiesiog, ar ne, labai norėjau įsilieti tą bankų aplinką. Deja, duris man kažkaip nebuvo atviras, gal aš pats per agresyvus buvau kažkoks per daug ambicingas, žinai, nežinau, sunku pasakyti. Po poros metų, žodžiu, sėkimo įsidarbinti banke aš negavau galimybių gerų. Tai tada įsidarbinau reklamos agentūrą vieną Vilniuje, pas labai faina, sakykime, vadovą. Ir, žodžiu, draugas man suveikė kažkokiu būdu ten per savo aplinką, nes jis pats dirbo banke, pokalbį viename iš Lietuvos didžiųjų bankų. Aš tą pokalbį nuvažiavau, valandą laiko, ar ne, prieš 2 vadovus turėjau jiem įrodinėti, kad aš galiu lietai kalbėti, nes jie nu, netikėjo, kad aš galėčiau lietai kalbėti, jiem atrodo, kad aš per greitai kalbu, žinai. Ir tą pačią dieną jie nusintė mane pas jau potencialiai mano tam vadovė kažkokia, ar ne. Tiesiog man tai ta vadovė sako, plemba, sako, tai tu, sako, studijuoji verslą, dar čia politikoje kažko dalyvauti nori, tipo, ir sako, nori dirbti banke, sako, čia kažkas nesusieina, žinai, sako. Sakau, blemba, Kubilius, ar ne tą akimirką, sakau, fizikas premjeras, ir sakau, čia kažkas susieina ar nesusieina, žinai. Ir man tiek supykdė tą akimirką tie žmonės prieš mane, kad tiesiog aš tą pačią dieną grįžau tą savo reklamos agentūrą. Aš žinau, aš nebegalėjau nusidėti vietoje, tada aš pasiėmiau, nuėjau pas vadovą, sakau, viskas, sakau, išinu iš darbo, sako, tai kodėl, sakau, tiesiog darysiu savo verslą, viskas. Ir tą dieną aš supratau, kad aš nebenoriu realiai nei siekti jokio banko, nebenoriu nieko kito daryti. Ir galvoju, jeigu aš jau tiek visiems esu nereikalingas, tai žinot ką, jūs man. Irgi nereikalingi. Ir visok, ar ne, 1,5 metų sėdėjau namuose, kažką mašiau, klybinau, dariau. Ir paskui jau yra kita istorija, kaip nuėjau žingsniai su laimėjimais, pralaimėjimais į ten, kur esu šiandien. Tai va, tokie keliai. Išduok paslapti, kokiais produktais esi prekiavęs nuo pradžios savo verslo? Dažnai, pirmaisiais veiklos metais laikiaus tos pozicijos, kad nėra, sakykime,
pardavėjų iš esmės ar ne pardavėjų nėra skirtumo, ką pardavinėjai. Žinai, čia tokia tipinė frazė, kurią visi pardavėjai naudoja, bet manau, kad visi pardavėjai laikui bėgant iš tos frazės išauga. Ne, taip ir aš jau iš jos esu išaugęs. Tai pirmais metais, žinai, pati veikla prasidėjo nuo to, kad pradėjau iš Kinijos vežti keramikinius elektrinius virdulius. Tai buvo tokie elektriniai virduliai užvirti vandeniu, iš keramikos padaryti. Buvo ta akimirka, žinai, kur pasiskolinti pinigų ar ne, iš artimos aplinkos. Tai gavau šiokį tokį injekciją, ne verslui pradėti ir nusipirkau realiai iš Kinijos konteinerį virdulių. Kiek? Tai mano pirmas 2154, tarkim, kažkas tokio. Tai va, tai nusipirkau pirmą konteinerį tą virdulių. Ir aišku, visi irgi juokiasi, galvoju, kas per, žinai, nesąmonė, žinai, pradėjai verslą, tai kas per verslą virduliais prekiausi. Čia, tarsi, nežinai, blogiau, negu pasakytum, kad batais, žinai, prekiausi, ar stogus pardavinėsi, tarsi, nežinai, virduliais. Tai čia, tarsi, apie ką kalba, žinai. Logika buvo tame, kad aš pirkau, žinai, po 8 dolerius virdulius ir pardavinėjau po 130 litų, žinai. Tai aš mačiau logiką, kad tą darai, žinai. Ir tai, žinai, buvo laukiniai vakarai, kaip sakant, kai, žinai, galėjai šauti gerus antkinius iš Kinijos. Ir realiai aš tą konteinerį per kokį porą mėnesių pardaviau. Aišku, tada atsirado kitų problemų, kas tos virdulius remontuos, nes vis dėlto kinetiškas produktas, nes kokėjimu, žinai. Tai paskui, žinai, pirmais kartais su savo tėčiu kartu, ne, ir virindom tos laidus, ar ne, sakykime, lituodom, žinai. Tai va, tai paskui pradėjom vežti iš Kinijos, sakiau, namo tributikos produktų, namų visokia apyvokas prekesta, ne, visokias keptuvės ten, nu, visokias vaikiškas prekes, nesąmonės, ar ne, žinai, tai tokie dalykai buvo. Paskui sukūriau tokį brandą, nes net nebesinkai vienas, namo netgi. Nu, žodžiu, buvo krepšinio čempionatas ar dar kažkas, tai aš pasižiūrėjau, kad labai Kinijoje populiarios būdo tokios pagalvėlės mašinai po kaklu, žinai. Aha. Ir su Lietuvos vėliava ar ten su tam tikrų logotipų padariau pagalvėlės, ar net 1000 vienetų pagaminau Kinijoje, žinai, ir 1000 vienetų už valkaliukų. Ir aš galvoju, blema, Kinijoje visi važinės tom pagalvėm už valkaliukais, Lietuvoje per čempionatą išeis pilnai, žinai. Tai dabar kokie 8 metai praėjo, iki čia turiu tikriausiai 80% tų pagalvių ir tų pagalvėlių, tu ir tu, žinai, už valkaliukų. Na, tai, sakykime, realiai vienu metu buvo 6 skirtingos veiklos, kurias vykdžiau. Ketvirtis po ketvirčio, bent jau baldų tema pradėjo dominuoti, jinai pradėjo augti, ar ne. Užteko poros metų pabūti šitam chaose ir aš tikrai supratau, kad nu, nenoriu vis dėlto, žinai. Nes aš kai kūriau įmonę, aš įkūriau įmonę su tokia idėja, kad tarsi iškart statovos, nežinai, multikompanija su 15 sričių ir aš tikėjau, kad aš vienas pats su keliais žmonėm po puikiausiai viską suvaldysiu, žinai. Bet aš pamačiau, kad galbūt ir nesuvaldom taip, kaip norėčiau, galbūt ir kažkas pačiam nebepatinka, ar ne. Ir metai iš metų, žinai, norėjosi tikrai tobulinti savo, žinai, kompetencijas, ar ne, ir koncentruotis į kažką labiau. Tai, žinai, tai pradžioje įsisakėm vienos veiklos, antros veiklos, trečios veiklos, o su šita veikla, kaip su baldai, žinai, tai galbūt irgi pradžioje buvo taip, kad privatus klientai, kurie pirko baldus į namus, pas mus buvo, žinai, 80%, žinai, po metų gal buvo 50-50, žinai, paskui 80% buvo jau verslo klientų, 20% kurie pirko į namus, ir mes tą procentą, žinai, tai natūraliai mažinom, ir, žinai, šiandieną, aišku, vat irgi žiūrėjau, ar ne, vėl kažkai konferencija, kur kalbėjo apie tos verslo reikalus, ar ne, scenarius ir taip toliau, ir aišku, sako, jo, verslo diversifikacija yra, va, svarbus dalykas, aš metai iš metų tą naikinau, ar ne? Šiandieną tarsi ir būtų gal ir gerai biškeliai būtų diversifikavus verslą, žinai, nes. Bet aš manau, kad jeigu tai būtų buvę, kaip buvo seniau, aš manau, kad gali būti, kad iš viso įmonės nebūtų, nes tiesiog mes kaip komanda nebūtume galbūt, nu, nežinau, manau, kad žmonės būtų pervargę nuo skirtingo darbo, nuo skirtingų produktų ir panašiai, ir ne, ir aš pats galbūt pervargęs, tai iš esmės aš noriu tikėti, kad šitas laikas eis ir praeis, ar ne, nebūtinai lengvai praeis, nebūtinai be iššūkių. Bet vis tiek, vieną dieną tai grįžtų ten, kur buvo, o žinai, ten, kur aš buvau prieš mėnesį laiko, man ten labai patiko būti, žinai. Ką tu palinkėtum, o jaunam, va, tokiam verslininkui kaip tu, argi kaip tik kaip savo, va, dabar, va, baigiančiam universitetą ir užsidegusiam, norinčiam turėti daryti verslą, ką, kokį perduotum jiem žinutę? Žinai, aš manau, kad nėra vėl to vieno kelio, žinai, iš esmės. Jeigu, žinai, ko aš savo palinkėčiau, vis dėlto, ne, tikriausiai, jau grįšiu 10 metų atgal. Aš gal vis dėlto savo palinkėčiau biškelį daugiau suklysti kitų sąskaitų, ne savo sąskaitą, ar ne? Nes klaidos savo sąskaitą, kai tu, žinai, tu esi darai tą jauną verslą ir tu į jį įsikibęs, ar ne, kaip į, nu, kaip jis, žinai, aš tikrai niekada nepleidau savo veiklos, ar ne, kas be būtų buvę, ką be būtų tekę daryti, aš visą laiką tikėjau tuo, ką aš darau. Ir kartais net ir juodžiausiomis dienomis, žinai, nu, nebuvo nei vienos dienos, kad sakyčiau, ai, ko, žinai, atsitraukiu ten savaitę, dieną, jeigu kažkas darosi, žinai. Tai tikrai savo būčiau palinkėjęs, vis dėlto, žinai, galbūt
padirbėti kitur daugiau, ar ne, kitos įmonės, pasiimti, žinai, to pavyzdžio iš kitų įmonių, ne viską pačiam kurti, nes tai kai turi viską pas nuo pamatų, ar ne, tu galbūt ir sukuri tam tikrų labai įdomių dalykų, ko galbūt ir kitur nebūtum pamatęs, ar ne, bet kartu lygiai taip pat pas turi praeiti visas tas pamokas, ar ne, ir tikriausiai tas kūra, kurią užsiaugini, aišku, tai yra gerai, žinai, tu tampi galbūt, na, viską matęs, viską žinantis, bet iš esmės tai, tai nėra lengvas kelias, tai, žinai, tai manau, kad vėlgi, aišku, čia viskas yra individualu, žinai, bet visi pradedam savo veiklą ambicingi, agresyvus, ar ne, su savo rožiniais sakiniais, niekas kėdinės skauda, nieko nebijome, bet kai 10 metų, žinai, vis tiek susiduri su problemomis, daužaisi nuo vienos sienos iki kitos, ar ne, tikrai, žinai, kartais pagalvoju, kad nebūtų buvę blogai, žinai, kitur, ar ne, išmokti tam tikro amato, o paskui, ar ne, galbūt daryti ir geriau, bet, žinai, sunku pasakyti, ar tai yra realu. Gerai. Nieko apie save nepapasakoj, klausyk. Aš viską nu, čia laida apie tave. Kaip tu matai šitą krizę, va, tu daugiau? Tu sakėjai apie bent jau pramogų pasaulį, kad sakai tokį primatymą. O kaip tavo atveju, tavo veikloje, va, man tiesiog irgi įdomu, mes vis dėlto apie šitą reikalą kalbame su tavo, tarkim, gerai, su video reikalais, aišku, dabar viskas yra apstoję, ar ne, nes negali fiziškai to daryti tiesiog su žmonėmis. Jo, dabar kalbant apie pas mane, kai yra du verslai stogai ir šitas ir filmavimas, tai su stogais, manau, kad ateina sunkus laikas. Sunkus laikas ta prasme, kad tiek žmonių be darbo, jie tikrai nesikeis savo kaimuose stogų, nes pas mane klientas yra individualus, tas, na, ne įmonės, ne projektais. Taip pat ir manau, kad biurų bus pristabdyta. Automatiškai atsilaisvins daug statybininkų, darbo jėga turėtų atpikti. Nu, man viskas labai panašu į šitą 2008 metų krizę. Su video. Su video aš tikėjausi, kad vat, video padengs, man video ir patinka, video padengs, diversifikuos šitą mano verslą ir va, ateis krizė, stogai sustos, nes niekam nereikia, bet visi norės reklamuotis, kažkaip taip papušinti save. Ir šitas video bus gerai labai. Karantinas, uždaryti, negalime eiti filmuotis. Bet aš manau, karantinas baigsis, verslas neturės darbo, jiems reikės reklamos ir jiems video tikrai reikia. Nes visi supranta, kad video reikia, tik tai gal dar ne taip skauda. Per kai vyko 2008 metų krizė ir mūsų va, nekilnojamo turto, kas dirbo nekilnojamam turtė, ir aš jaučiau, mus ten visiems buvo šikna ir kitose srityse nusakė, nu vat, jūs pasikėlė, vat, buvot brangininkai, dabar jau jums čia bus blogai. Bet ta banga, kai paėmė nuvilnijo, tai palietė ir visus, nes tie statybininkai nepirko, nesitūsino ir panašiai, neleido kitur pinigų, nes jiems buvo blogai. Žodžiu, visiems buvo blogai. Dabar atėjo ta pagrindinė pirmoji krizės banga, kaip bomba nukrito į pramogų kelionių verslą. Ten sprogo. Ir dabar iš tos srities daug yra nedarbo, daug labai nukraujavusio verslo, daug yra problemų ir ta banga taip pat pasieks ir mūsų nekilnojimą. Žodžiu, mes esam visi toj pačioj valtyje ir nieko čia dabar nepadarysi, kas turi paskolų, o turi santaupų, tiem gerai, kas turi paskolų, leasingų, tai aš manau bus laukia sunkus laikai. Bet, žinai, šitos krizės pasekoje, aš manau, kad mes kaip asmenybės ir kaip žmonės galbūt šiek tiek daugiau apie save suprasim ir išmoksim. Ir manau, kad čia toks, žinai, yra rykštė, kurią mes dažnas, ar ne, pasiimsime savo, nes iš esmės pirmas dalykas išmoksim gyventi taip, ar ne. Konkrečiau, Mindaugai. Nu, tarsime, žiūrėk, šiais laikais buvo taip, ar ne, jeigu tu, tarkim, žiemą nenuvažiavai į Tailandą arba į Balį salą, tai jisai lopas, ar ne, viskas, ar ne, nu, tiesiog kitaip nėra, nu, aš irgi lopas. Tai jo, mes lopai esame, mes nebuvom Balėje šiais metais, ne, ir praeitais metais nebuvome, ir užpraeitais metais nebuvome, nu, lopas, ką padarysi, žinai. Tai jeigu tu nebuvai, žinai, tai jau yra taip, ne. Jeigu, žinai, nepasikei 10 iPhone'o savo, žinai, į 11, nu, tai irgi jau failinį gyvenime kažkur, tai, žinai. Ir aš pats galbūt, sakykime, negyvenau iliuzijai, bet irgi čia, žinai, turi ten 3 metų mašiną, bet jau galvoju, bet čia gal reikti jau naują pasiimti, jau kažkaip atsibodo, žinai, jo. Nu, čia tokie, žinai, lakšeriai tokie dalykai, kur mes biškelį jau nebevertinom, ar ne, to, ką turime. Ir ta, žinai, tokia žuvis per žandą biškelį nuleisant ant žemės ne viena, žinai, iš mūsų. Tai čia vienas dalykas pamoka, manau, o kitas dalykas, žinai, šiaip mes žmonės pamirštam, kad esame mirtingi, mes pamirštam, ar ne, kad esame ne visagaliai, gyvenam iliuzijoje, kad čia dabar 10 metų pradirbsim, pravarysime, ar ne, pasieksi kažkokį tikslą ir tada va, to gyvenimas bus gražus, ar ne, o nevelnio, žinai.
Bet šitas atvejis rodo tai, kad tu gali 10 metų dirbti, varyti, stengtis, ar ne, sakyti, vat ateis mano laikas, tada palisėsiu, ar ne? Ar tiesiog susikursi laimę savo gyvenime. Bet jeigu tu 10 metų laimės neturėjai, dirbi keurą parą, nematėjai harmonijos savo gyvenime, ar ne? Ir šiandieną gavai va šitą atvejį, nu, tu pajutai, kad tu esi šiek tiek trapus, ar ne? Ir tas gali gyvenime kartuotis, kai tu vėl pamirši, ar ne, kad gyvenimas susideda iš kitų dalykų, negu tik tai darbas. Ir jeigu tu laimės gyvenime neturi, vieną dieną atsibūsi, ar ne, žiūrėk lygiai kokią nepagydomą susirgai. Ir viskas, ką tu prieš tai daryti, tampa nebeaktualu, žinai. Tai manau, kad čia, žinai, nebandau kažkaip tai dvasiškai viską žiūrėti, apie tos dalykus nemastau, žinai. Bemastau, kad gyvenimas kartais mums atneša pamokas, ne šiek tiek įvertinti, žinai, kur mes esam, kas esam, ir kad finaliai esame trapus pažeidžiami žmonės, nepriklausomi nuo daug skirtingų aplinkybių, žinai. Tai aš labai tikiuosi, kad šitas laikas praeis ir manau, kad, žinai, tikrai nusinešiu į ateitį tam tikras pamokas, ne ir pats, ir šiek tiek galbūt kitaip atvirus dalykus darysiu, tiek aš manau, tiek ir mano aplinko žmonės ir, žinai, panašiai. Ir galų gale išmoksim gaminti maistą, išmoksim su vaikais namuose būti, išmoksim su Xbox žaisti. Fantastika, viskas bus gerai. Su šita gaidele pabaigėm. Labai gerai užbaigėm. Labai toksai saldainis.